Sveiki, esu Viktorija, astropsichologė. Šiandien sielos formulės kontekste aš norėčiau apžvelgti įvykį, kuris įvyko 2009 metais sausio 15 dieną. Tai yra aviokatastrofa, stebuklas. Stebuklas todėl, kad šios katastrofos metu nenukentėjo nei vienas žmogus ir visi 155 keleiviai buvo išgelbėti. Apie tai yra sukurtas biografinis filmas. Lietuviškai jis vadinasi Stebuklas virš Hudsono, jame vaidina Tomas Hanksas, o čia yra tikrasis lėktuvo pilotas Salis, pavardė jo yra Salenbergas. Ir žinoma, įdomu yra apžvelgti šitą įvykį sielos formulės kontekste. Aš sudariau tos dienos sielos formulę ir tai yra labai įdomi situacija, kai danguje buvo Neptūno ir Urano susijungimas recepcijai centre. Tai reiškia, dvi stichijos, oro ir vandens stichijos susijungia tą dieną. Ir gerai, kad Selena, baltasis mėnulis, angelas sargas rėmė tuo metu Neptūną ir matyti ir tai ir lėmė, kad visi lėktuvo keleiviai buvo per vandenį tokiu būdu išgelbėti. Čia astrologiškai kosmogramoje mes irgi galime matyti, kad buvo Urano ir Saturno retrogradinė opozicija, reiškia kažkokio likimo išbandymas per aviacijos stichiją. Čia taip pat ir baltas mėnulis susijungęs buvo su Uranu, kas irgi buvo tuo metu naudinga lėktuvo keleiviams. O pati katastrofa įvyko 19 mėnulio parą ir yra jau senokai skaičiuojama statistika astrologų, kad būtent šėtoniškomis mėnulio paromis, 19 mėnulio para yra būtent tokia, ir įvyksta aviokatastrofas, ir krenta lėktuvai arba kažkokie kitokie avioaparatai. Čia yra tikslus laikas katastrofos. Jeigu, žinoma, Wikipedija jis yra nurodytas teisingai, tai viskas įvyko 3 valandos 24 minutės New Yorko laiku. Ir čia yra piloto formulė Salio Bessingerio. Trumpai pasižiūrėkime į jo biografiją. Čia rašo, kad jis pradėjo aviaciją domėtis dar būdamas 5 metų. Reiškia, žmogus nuo mažens pajuto teisingai savo centrą, pajuto savo pašaukimą per Uraną į aviaciją. Ir pirmas iki 16 metų pakilo į orą ir visą laiką skraidė. Virš 40 metų skraidė žmonės. Ir čia taip pat parašyta, kad jis daug metų studijavo psichologiją. Ir manoma, kad būtent tai turėjo įtakos, kad jis šitoje situacijoje sėkmingai sureagavo. Yra filme irgi vaizduojama tai, kad ką tik išskrydęs lėktuvas iš aerouosto susibūręs su paukščiais, užgeso abudu varikliai ir turėjo arba grįžti į aerouostą, arba pilotas pats savarankiškai priėmė sprendimą leistis ant vandens. Operatorius lėktuvo ragino jį grįžti į artimiausią aerouostą, tačiau pilotas intuityviai pajuto, kad ir gyvenimo patirtis, jo skrydžių ir intuicija sakė jam, kad iki aerouosto grįžti jie negalės. Ir savo intuiciją pasikliovęs, jis vis dėlto priėmė sprendimą tupdyti lėktuvą ant vandens, ant upės paviršiaus. Ir žiūrėkite, kaip įdomu, tai prasigroja jo sielos formulėje retrogradinis Plutonas, kuris ženklina mirties variantą per oro stichiją, ir būtent katastrofa kaip variantas, ir susijungimas su Saulė, reiškia, kaip aš galiu tapti žinomu per katastrofą, per aviokatastrofą, per katastrofą ore. Ir šiaip žinoma, šitiek metų skraidęs pilotas vargu ar buvo kam nors žinomas savo gimtinėje, bet būtent šio įvykio dėka per aviokatastrofą, per Uraną, per televiziją, per technologijas, internetą tapo labai greitai žymus ir netgi savo gimtinės didvyrių.
Na ir čia rašoma, kad 2009 metais jis buvo nominuotas labiausiai įkvepiančių pasaulio herojumi. Pirma vieta atiteko tuo metu pirmąjai lėdį Michelle Obamai, na, o jis buvo antras sąraše. Na ir dar labai įdomu tai, kad retrogradinis Neptūnas yra susijungęs su karminiu mazgu, o tai reiškia, kad jo gyvenimo misija yra įvaldyti vandens stichiją, įvaldyti psichologijos žinias, na ir tos studijos, kuriomis jis užsiėmė, jam pravertė ir būtent kaip aviacijos specialistas, nepasimetęs tokioj sudėtingai situacijai, jis priėmė teisingą sprendimą ir išgelbėjo ne tik savo gyvybę, bet ir daugelio žmonių. Na, Neptūnas ir turi omenyje su karminiu mazgu susijungęs, kad tapk tarsi dvasiniu vedliu kitiems žmonėms. Na ir tokiu būdu per šitą situaciją, gavęs ir visuomeninį pripažinimą, jis tapo didvyriu savo šalyje, na ir įkvėpė tūkstančių žmonių būtent šitos istorijos, šito įvykio pagalba. Na, čia ir juodas mėnulis prasigrojo, kuris ženklina Merkurijų per apkalbas, kurios tuo metu vyko, ar tai buvo teisingas sprendimas ar neteisingas, nes ir pats filmas pasakoja būtent apie tai, na, kas vyko po katastrofos, nes 18 mėnesių po šito įvykio dar buvo pradėtas tarnybinis tyrimas, kurio metu bandė būtent arba paneigti, arba pateisinti šitą sprendimą. Žinoma, ten buvo daug abejonių, ar tai buvo teisinga tupdyti ant vandens, o gal vis dėlto galėjo spėti lėktuvas grįžti į artimiausią aerouostą. Na ir žinoma, tai sukėlė daug išgyvenimų. Na ir čia ir pats, manau, pilotas buvo patyręs daug tokių išgyvenimų, kad mane nori palaužti tomis apkalbomis, bet vis dėlto pavyko jam išlaikyti savo jausmų harmoniją, na, ir Urano dėka įgyvendinti ir savo misiją, kuri jam yra duota visatos per jo sielos formulę. Na ir tai, kad žmogus po šiai dienai yra gyvas ir sveikas ir jau keliauja Dan zonoje ir gyvena laimingai ir sėkmingai, rodo, kad vis dėlto jo gyvenimo istorija yra susiklošiusi teisingai ir nepaisant to, kad jo sielos formulėje mes matome yra retrogradinių planetų ir tokių ir sudėtingų kaip Plutonas ir kaip Saturnas, vis dėlto pavyko žmogui įveikti visas retrogradinių planetų kliūtis, na, ir atlikti savo misiją. Tikiuosi, kad ši istorija ir šitos įžvalgos jums buvo taip pat įdomios ir naudingos. Kas norėtumėt sužinoti savo sielos formulę, savo gyvenimo misiją, pašaukimą, kreipkitės į mane per mano puslapį www.sielosformulė.lt ir taip pat kviečiu registruotis visus, kas norėtumėt išmokti pats aiškinti sielos formulės. Nuo rugsėjo 6 startuoja jau 2 pakopos mokymai, bet dar visi norintys galite prisijungti. Dėkoju už dėmesį ir iki kitų susitikimų.